Iš tiesų, atėjau čia norėdamas pareklamuoti vieną renginį, kurį organizuoja ISM universiteto politikos klubas. Bet šių dienų įvykių kontekste tas renginys yra toks aktualus, kad norėčiau tarti poro žodžių taip pat apie tai, kas vyksta dabar Lietuvoje. Renginys, kurį aš turėjau omenyje, vadinasi Koalicinės vyriausybės Lietuvoje įgytos patirtys nelygų išmoktos pamokos. Ką tai reiškia? ISM tyrėjų komanda atliko nuodugnų tyrimą apie tai, kaip Lietuvoje per praėjusius 20 metų buvo formuojamas koalicinės vyriausybės. Ir pasirodo, kad formuojant koalicinės vyriausybės dominuoja ne pažadų rinkėjams faktorius, dominuoja ne ideologinis faktorius, galų gale netgi ne kompetencijų faktorius, o dominuoja tai, kaip bus pasidalinti postai. Ir tai iš tikrųjų yra labai liūdnas vaizdelis, kuris daro Lietuvos politiką panašią į ne visai demokratiškų ir gana primityvių valstybių politiką. Taigi, ateinantį pirmadienį, gegužės 20 dieną, ISM politikos klubas rengs diskusiją, į kurią pakvies žymius politikus, buvusius ministrus, dabartinius politikos veikėjus, kad padiskutuoti apie tai, kodėl Lietuvoje taip vyksta. Kodėl vyksta gali būti įvairių priežasčių, pavyzdžiui, didelis netikrumas dėl ateities. Gali skatinti politikus greitai griebti tiek, kiek jie gali panešti, negalvojant apie pažadus rinkėjams, negalvojant apie kompetencijas. Kita vertus, mes jau matom, kad Lietuva vis dėlto yra ES narė, šiemet vadovausime Europos tarybai, Lietuvos politinis procesas yra gana stabilus. Taigi tas toks nestabilumo faktorius, kuris galbūt labai būtų aktualus pirmaisiais nepriklausomybės metais, dabar neturėtų būti toksai reikšmingas. Ir iš tiesų, pažiūrėjus tendencijas, jau praėjusi vyriausybė turėjo sąlyginai neblogą įdirbį padariusi, prisikvietė daug jaunų žmonių, prisikvietė daug kompetitingų žmonių, kurie visai sėkmingai dirbo valstybės tarnyboje. Tačiau dabar, štai kur kyla tas aliarmas ir kodėl diskusija, kurią aš reklamuoju, yra labai aktuali, dabar matome šiek tiek skirtingas tendencijas. Vat spaudoje pastarosiomis dienomis nuskambėjo Pauliaus Lukausko versus Lietuvos vadovo, taip pat Mildos Dargužaitės, Investuok Lietuvoje vadovės atveju, kuomet vyriausybė neva kaltindama šiuos žmonės nepakankamai efektyvia veikla, bando juos pašalinti iš postų. Aš asmeniškai turėjau malonumą bendrauti su Milda Dargužaitė, kuomet pats dariau savo daktaro laipsnį New York universitete, jinai tuo metu dirbo Goldman Sachs. Aš galiu asmeniškai pasakyti, kad tai yra aukščiausio kalibro žmogus, kurios ieškotų, lauktų, bandytų įdarbinti visos tarptautinės finansų institucijos. Ir tuo pačiu metu atrodo, kad Lietuvoje jai nėra vietos. Argumentai, kodėl jai vietos nėra, yra labai keisti. Esą Lietuvoje nėra daug užsienio investicijų. Bet užsienio investicijos ateina ne vienos agentūros dėka, yra bendras investicinis klimatas, korupcijos lygis, politikų nepaslankumas. Tai kaltinti vieno žmogų dėl bendrai blogos susitarusios padėties parodo, kad argumentai prieš šios žmonės yra labai silpni. Taigi atrodo, kad Lietuvoje truputėlį slystama atgal, kai bandoma iš postų išguiti žmonės turinčius kompetenciją, tai yra nesivadovaujama nei kompetencijų siekimu, nei galų galę rinkiminiais pažadais kažkokiais, ir bandoma statyti žmonės, kurie yra patogesni, artimesni savo, lojalesni ir taip toliau. Dėl to manau, kad ši diskusija, kurią turėsime pirmadienį, 18 val. ISM universitete 214 auditorijoje, yra ne tik tai intelektualiai įdomi, tačiau taip pat ir politiškai ir pilietiškai svarbi. Dėl to labai kviečiu dalyvauti, užduoti klausimus, išsiaiškinti, kodėl vyksta tai, kas vyksta, ir būti apsišvietusiems aktyviems piliečiams.